Sveiki. Šiandien mokysimės papasakoti apie savo šeimą, vartojant šeimos narių vardus ir pavadinimus, giminaičių pavadinimus. Mokysimės rašyti žmonių ir gyvūnų vardus didžiąją raidę. Mano šeima. Pirmiausia, pasižiūrėkime, kaip žodynas mums aiškina, kas yra šeima. Šeima tai yra tėvai ir vaikai, kartais ir artimi giminaičiai, kurie gyvena kartu. Kartu gali gyventi močiutė, senelis. Na, arba dar koks nors artimas giminaitis. Martynas nupiešė savo šeimos narių portretus ir linksmai juos aprašė. Susipažinkime. Mano šeima. Mama Aldona. Ji visada skuba, tačiau net ir vėluodama pasižiūri į veidrodį. Todėl mama visada graži. Turbūt atspėjote. Tėtis Tomas. Jis skraido lėktuvu. Rytą tėtis būna Vilniuje, per pietus Rygoje, o vakare Londone. Skrisdamas virš mūsų kiemo, sako Matas, kaip aš čiuožiu nuo kalniuko ir plėšau naujas kelnes. Čia senelis Laurynas. Jis buvo mokytojas, dabar jau pensininkas, bet ir toliau neužmiršta savo darbo. Moko mane, sesutę, net tėvelį ir mamytę. Ką darysi, jei reikia? O čia sesuo Nijolė. Mudu gimėme tais pačiais metais, tą pačią dieną ir net valandą. Sesutė gimė pirma, turbūt todėl per du pirštus už mane didesnė, nors giriasi, kad visu sprindžiu. Gal kai apsiauna mamos bateliais. O sprindis tai yra atstumas tarp nykščio ir kito, kurio piršto išskėstų į šalis. Katinas Juodis, jauniausias mūsų šeimoje. Su juo aš puikiai sutariu. Kai nenoriu gerti pieno, jis mane visada užvaduoja. O dabar atspėkite, kas čia. Aš Martynas, o kai sesutė supyksta, papartynas, nors tie paparčiai man visai nerūpi. Štai ir visa mūsų šeima, kurią aš nupiešiau. Taigi prisiminkime, žmonių vardai – Aldona, Tomas, Laurynas, miestų pavadinimai – Ryga, Vilnius, Londonas – yra rašomi iš didžiosios raidės. O portretas – tai žmogaus paveikslas arba atvaizdas. Prisiminkime tai, ką parašė Martynas ir atsakykime į klausimus. Kas visada graži? Kas mane mato, net skrisdamas lėktuvu? Kas yra mano senelis? Taigi, perskaityk apie mamą ir tėtį, jau perskaitėme, ką veikia tėtis. Pasakyk, kas sudaro šeimą. Gali dar perskaityti štai pradinukų žodyno straipsnį šeima ir papasakoti klasės draugams, ką svarbaus sužinojai apie šeimą. Taigi, paieškok informacijos, kas yra šeima. Kas dar priklauso Martyno šeimai? Kas nupiešė šiuos linksmus portretus? Martyno vardu papasakok apie šią šeimą. Kodėl katinas Juodis taip pat priklauso berniuko šeimai? O dabar ir tu linksmai papasakok apie savo šeimą, nupiešk savo šeimos narius ir linksmai juos aprašyk.
Dar kartą perskaityk, kaip tą darbą atliko Martynas ir padaryk šią užduotį. O dabar atliksime ir pratybų užduotis. Dar vienas tekstas apie šeimą. Išvardyk visus šios didelės šeimos narius. Pabrauk žodžius, kurie reiškia žmonių, gyvūnų vardus. Didelė šeima. Nedidelėje miško laukymėje pamatysi pilką namą. Jame gyvena tėtė, mama ir 8 vaikai. Tai Marena, Martinas, Martė, Macas, Mona, Milė, Mina ir Mortenas. Čia taip pat gyvena senelė ir suodžius. Juodai rudas šuniukas trumpomis kojomis. Kieme stovi raudonas sunkvežimis, taigi čia ir jo namai. Na tai ir pratybose mums primena, kad žmonių gyvūnų vardus rašome didžiąją raidę. Dabar parašyk visų savo šeimos narių vardus. Tik nepamiršk rašyti vardus iš didžiosios raidės. Parašyk giminaičių pavadinimus. Dėdės ar tetos duktė yra pusseserė. Pasižiūrėk, kaip rašosi šis žodis. Dėdės ar tetos sūnus pusbrolis. Tėvo ar motinos sesuo teta, tėvo ar motinos brolis dėdė. Rask žodynę ir nurašyk žodžio giminė reikšmės aiškinimą. Įmink mįsles, pabrauk žodžius, kurie reiškia žmonių giminių pavadinimus. Mano tėvo sūnus, bet man ne brolis. Žiemą brolis, vasarą molis. Gražiai parašyk antrą mįslę. Sėkmės atliekant užduotis.